Dar kartą sveiki visi krepšinio aistruoliai sugrįžę į Alytaus sporto ir rekreacijos centrą. Rungtynės, kurias pristato BioCircle, efektyvių ir aplinkai draugiškų. Naujas veidas BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje ir kas kyla nuo suolo. Galbūt šį vakarą tokią pat tendenciją matysime. Kaip nuo sargių, nuo taškai. Vėliau antrajame kelinėje sustoja ir grįžta į mačą tik trečio kėlinio metu. Ir Giedrius Bergaudas jau yra prienų vidurio polėjo pozicijoje, o iš trijų taškų zonos. Martynas Zigmantavičius, Džošas Niukirkas visiškai laisvas. Čia yra savižudybė tokio servijos. 3 sekundės, Džošo Niukirkui suranda ar dviesiai. Jei pagalba ten Furmanavičiui, Adamas Lapetas, Argiūnas iš toli, pagaliau pataiko. Na ir čia sąskaitoje ir štai toks laisvas lieka ir niekieno neprižiūrimas. Tačiau pavyko išlikti rungtynėse prie Niškiams. Ir koks perdavimas. Galingas juodis. Kleičius meta ir pataiko per Džošo Niukirko aukštai. Mindaugas Lukauskis iš trijų taškų zonos. Kai komandai labiausiai reikia, žodį tarė į taiklį ranką. Tuo naudokis, kada nors pataikėsi, metimai geri. O Giedrius Stankevičius. 2+1. Čia. Ir aukštesnės karjeros, stipresnės karjeros totelės. Čia Pukaitis. Aklina čia Pukaičio gynybą. Tada jau jo išdengti bus nebeimą. Giedriu Bergauda. Metai iš driblingo. Faktas. 3 taškai. Ne 2. 2 minė 3 taškio liniją. Metikas iš driblingo visoje BetSafe LKL. Puikiai žaidžia kamuolį, puikiai jaučia metimą tokiais atvejais. Ignas Targiūnas jaučia. Čia Pukaitis ir dar vienas jo dėjimas iš viršaus. Ignas Targiūnas pasileidžia į priekį, atakuoja Justą Furmanavičių ir Mindaugas Lukauskis. Atrodo, lietė Targiūno metimą. Prieš Džiovaną Durgamą į baudos aikštelę, meta ir sudėtingi Martyno Zigmantavičiaus taškai. Labas Gas komanda. Umipigas meta. Na, nejaugi. Netaiklus šuvis iš toli, ir rungtynės pasibaigė. Na, gal ir paskubėjo ten Aizėja Jumipigas, tikrai prastas jo prisistatymas šiandieną.